Today is Shatila Kadasi. Šiandien yra Šatila Kadasi. It's really auspicious. Jis labai palankus. You're supposed to do 6 things with sesame. Sesame. You're supposed to do 6 things with sesame. Svarbu yra 6 dalykai. You're supposed to bathe with sesame seeds. Bathe. Douche. Take bath. Reikia praustis. With sesame seeds, you're supposed to give sesame seeds in donation. Sesame. Teal. Su sezamu. Reikia praustis su sezamu. You're supposed to eat sesame seeds. Sezamų sėklas valgyti. And you're supposed to offer in the fire. Ugnyje aukoti sezamą. That's why you use black sesame seeds. Reikia naudoti juodojo sezamo sėklas. It's mixed with cow dung Su karvės mėšlu. and put in the fire. Kartu aukoti ugnyje. There are 2 other things, but I forgot. Yra dar 2 dalykai, kuriuos reikėtų daryti, bet aš pamiršau. It's pretty good. Tai labai palanku. This is the only Ekadasi you can take sesame. Tai yra vienintelis ekadašis, per kurį jūs galite vartoti sezamą. So people should take it. Now, what are you doing if you do nirjal? Ką jūs darote, If you do nirjal without water, jeigu if you fast without water, jūs badaujate be then vandens, you take it right on the border. Right on the border of break fast. Oh, break fast tomorrow is prieš pat badaujant, pradedant badauti, 8:22 in the morning, something like that. 8:22 ryte, So at 8:22, take sesame, tuo metu jūs vartojate sezamą. and then later on you can break with Charanamrit. Ir vėliau galit černamritos. I just recently got for Putra Da Ekadasi. I was in Moscow. Po Putra Da Ekadaši aš buvau Maskvoje. In December 31st, and I got a sadhu pramanam Gruodžio 23. that all night Ekadasi fulfills all one's desires. Ir visą naktį švenčiant šį ekadašį išpildo visus jūsų troškimus. It's not bad. It's not big. It is not bad. Tai nėra blogai. One person's guru is another person's sadhu is another person's ordinary man. Vieno žmogaus guru yra kitam žmogui sadhu, o kitam tai tiesiog paprastas žmogus. So we'll take questions today. Šiandien jūs uždavinėsit klausimus And to help serve the devotees. Apie tai, kaip tarnauti atsidavusiems. So who's got the first question? Kas turite pirmą klausimą šią temą? Because if you have a question, you have a relationship. Jeigu jūs turite klausimą, reiškia, jūs turite santykius. And if you don't have a question, where is your relationship? O jeigu jūs neturite klausimų, tai kur jūsų santykiai? The Sanskrit word manishanam means intelligent. Sanskrito žodis manishanam reiškia intelektas, And manu means human being. o manu reiškia žmogus. If you don't have a question, look in the mirror and ask yourself, am I a human being? Jeigu jūs neturite klausimų, pažiūrėkite į veidrodį, į save ir užduokite savo klausimą, ar aš esu žmogus. Written questions are the best. Written questions are the Jeigu best. klausimus užduosite raštu, būtų geriausia. Because it allows the person to edit what they're thinking. Nes raštu užduodant klausimą, jūs šiek tiek pamąstotės juom. And to stop any criticism that why are you asking this question? Ir tokiu būdu jūs išvenkite kritikos iš aplinkinių, kodėl jūs užduodate tokį klausimą. In Melbourne, on a Wednesday night, I got 150 questions in a bowl. Melburne trečiadienį praeitą aš gavau 140 klausimų. 150 questions. When I saw that, I thought, wow, I have like 20 seconds a question. Gavau 150 klausimų ir kai juos pamačiau, supratau, kad aš kiekvienam atsakyti kiekvieną klausimą turiu 20 sekundžių. So who's got the first question? We'll Take it. take a few. We don't have any written questions, so we'll take a few questions, verbal. Kadangi neturime
kol kas raštelių, tai priimsime keletą klausimų žodžiu užduotų. And then we'll have the written questions later on. O vėliau atsakysime į raštų patytus klausimus. So who's got the first question? Taigi, kas turite pirmą klausimą? How can we serve the devotees? Kaip turime tarnauti atsidavusiems? This is the Baltic Winter Festival. Come on, gang. All of you are devotees, intelligent devotees. Taigi, čiagi Baltijos Vaišnavų festivalis, jūs visi esate atsidavusiai. Kaip svarbu yra kartoti 16 ratų anksti ryte? Prabhupada said that if a devotee doesn't finish their rounds early, then they're going to be in anxiety all day long. Prabhupadas sakė, jeigu atsidavusysis nepabaigia anksti ryte savo 16 ratų, tai visą dieną jis įkankins visokios negandos. But some people are working at the morning. Tačiau kai kurie žmonės rytais darbuojasi. So they have to chant some other time. Todėl turi pabaigti savo ratus kažkokiu kitu metu. Generally speaking, if you're not working, then chant them in the morning is good. Bendrai kalbant, jeigu jūs nedirbate, tai ryte pabaigti savo ratus yra gerai. Some people are pujaris, they have to bathe the deities in the morning, early morning hours. Yra pudžiariai, kurie turi ryte pasitarnauti dievybėms. So when other people are chanting, they're busy. Kai kiti žmonės kartoja savo ratus, jie tuo metu yra užimti. And they have to chant other times. Dėl to turi pabaigti savo ratus kitų laikų. We had a saying in the 1970s, late 70s or early 80s. 70-80 metais mes panašią situaciją turėjom. See, we were busy for festivals, cooking for festivals and stock our rounds. Mes buvom labai užimti festivaliais, maisto ruošybai festivaliams, kitais dalykais. When the festival's over, you have to finish your rounds. Kai baigėsi festivalis, mes turėdavom pabaigti savo ratus. So we had rules for late night chanting after 10 o'clock p.m. Taigi mes kalbėdavom ratus po 10 valandos vakaro. Don't stop moving, don't stop chanting, don't sit down. Nenustok judėti, nenustok kartoti ir nesėdėk. You do any of those three things, finished. Jeigu kažką iš tų trijų dalykų pažeisit, jums galas. That actually is pretty good about all-night Ekadasi vigil. Taip pat yra labai gerai visos nakties Ekadašio šventimas. After late at night, you have 6 tal, 10 beat, 6 beat. That's dancing music. 6 tal, 6 beat. Po 6 ratų. That is really dancing music. Dancing music. Dancing music. Tada šokanti muzika, iš tikrųjų yra. Basically, that requires a special harmonium, special kartals, special mridanga. It means training. Reikalingi specialūs kartalai, speciali harmonija, speciali meridanga, reikia tam būti pasiruošus. We have a Bhaktivedanta Krishna Goswami here. Mes turim Bhaktivedanta Krishna Goswami šį vakarą. And he's really good organizer. Ir jis labai geras organizatorius. Plus also, if there's nobody to do kirtan late at night, he'll do it. Ir jeigu vakare vėlai nieks neves kirtano, tai jis praves. He'll do it himself. Jis pats tai padarys. Those that have difficulties seeing me can move elsewhere. Tie, kurie manęs nematote, persiskite į kitą vietą, kad mane geriau matytumėt. What is the best way to serve one's spiritual master? Koks yra geriausias būdas tarnauti savo dvasiniam mokytojui? One has to serve according to the spiritual master's nature. Kiekvienas turi tarnauti dvasiniam mokytojui atitinkamai jo dvasinio mokytojo prigimčiai. It depends on what the spiritual master needs. Priklauso nuo to, ko dvasiniam mokytojui reikia. Like, for example, suppose he has a cold.
Įsivaizduokite, jis, pavyzdžiui, yra peršalęs. Serving him means to give medicine for the cold. Pasitarnauti jam šiuo atveju reikštų duoti jam vaistų nuo peršalimo. You should give a gift what they really require, not what you want to give. Dovanoti jam dovanas tokias, ko jam iš tikrųjų reikia, o ne tai, ką jūs norite jam padovanoti. Because if you give something that they need, they'll use it for a long time. Nes jeigu jūs padovanosit tai, ko jiems reikia, jis dvasinis mokytojas ilgai tuo daiktu naudosis. If you give something that you want to give, but they don't need, they'll leave it. O jeigu jūs padovanosit tai, ką jūs norit padovanoti, bet dvasinį mokytojui nereikia, tai they'll leave it for somebody else. Tiesiog arba kažkam atiduos. So if you want to give something that they really will use, give them something they really need. Taigi, jeigu jūs iš tikrųjų norit padovanoti tai, ką jie iš tikrųjų naudos, dovanokit tai, ko jiems iš tikrųjų reikia. Dažnai prisiverčiu kartoti džapą dėl to, kad reikia, o ne dėl to, kad noriu. Kaip kartoti nemechaniškojo širdies. It's stated that one in Chaitanya Charitamrita, Antya Lila, chapter 3, verse 100 in the purport. Charitamritroj Antya Liloj 3 skyriuje parašyta. Then Prabhupada mentions to chant with Tulsi. Prabhupada ten pamini, kad reikia kartotis džapą su tulasi. If you do that, then you make rapid spiritual advancement. Jeigu jūs tai darysite, jūs turėsit staigų dvasinį progresą. And people should not neglect this opportunity. Ir žmonės neturėtų atsisakyti šitos galimybės. In Japa Reform Notebook, Džapos reformos užrašuose, then Satsuru Maharaj writes that the conversation is quality or quantity. Satsvarupa Maharažas rašo apie kokybę ir kiekybę. That the bottom line was, I promised. O išvada ten buvo tokia, kad aš pažadu. We're getting our japa done because we have to. Mes sukalbam džapą todėl, kad mes turime tai padaryti. Not because you would like to. Ne dėl to, kad mums tai patinka. It's the same kind of thing with service. Tas pats ir su tarnyste. You're not serving because you have to. You serve because you want to. Mes turim tarnauti ne todėl, kad mes turime, bet todėl, kad mes norime tai daryti. If see, during marathons or something, they'll engage you according to the job that needs to be done. Pavyzdžiui, maratono metu jūs gali duoti užduotis atlikti dėl to, kad jos turi būti padarytos. Such persons will grumble, mumble, stumble, and fumble. Kai kurie atsidavusiai darydami tas užduotis, jie bambės, bus nepatenkinti. But they really won't do it from the heart. Ir jie išties netliks tų užduočių iš širdies. When the emergency is over, kai šita tokia situacija, kai reikia padaryti, kai jinai bus pasibaigusi, then any manager should engage you according to what you're talented at. Tada kiekvienas vadovas turi jūs užimti tarnystę, kuri jums yra pagal jūsų prigimtį. They'll get more out of you that way. Tokiu būdu jie daugiau gaus iš jūsų geresnę išeigą. See, if it's an emergency, then if somebody wakes you up at 1 o'clock in the morning to do something, you say, somebody else will do it, and go back to sleep. Jeigu kažkokie ekstra atvejais ir jūs 1 valandą nakties kažkas pažadina ir liepia kažką padaryti, jūs sakot, ne, aš nedarysiu, tegul kas nors kitas tai padaro. But if it's your talent, then you'll be ready. Tačiau, jeigu tai yra jūsų talentas, tas darbas, tai jūs busit pasiruošę tai atlikti. Also, one could chant with those that have taste. Taip pat galima kartoti džapą kartu su tais, kurie turi skonį. In Madhurya Kadambini, chapter 2, Madhurya Kadambini 2 skyriuje, then Srila Vishwanath Chakravarti Thakur mentions 2 kinds of taste. Srila
Švanati čia Karvati Takuras paminė dvi skonio rūšis. Two kinds of taste is he mentions there that the excellence of elements and non-excellence of elements. Jis paminė elementų. Excellence of elements are like, you have a temple room with buzzing devotees and nice photographs. It's easy to chant your rounds. Yeah, now chant your rounds when it's night, you're tired, and rain is falling on your windshield. Chant your rounds. Paminė, kad gali būti aplinkybės palankios, tam ir nepalankios. Pavyzdžiui, vienas atvejis, kai yra graži šventikla, puikiai dekoruota, ir kitas atvejis, kai jūs turit lietui lyjant palytum kartoti savo ratus. If you can chant when it's tough, jeigu jūs galit kartoti savo ratus, kai aplinkybės yra sunkios, non-excellence of elements, things are not correct, but you're chanting anyway. Aplinkybės nepalankios, bet jūs visien kartojat savo ratus. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur says that is a better quality. Srila Vishwanath Chakravarti Thakuras sako, tokia kokybė yra geresnė. Dažnai prisiverčiu kartoti džapą dėl to, kad reikia... Daugiau nėra klausimų? That's it? I don't have more notes. You don't have any more. So then we need another verbal question. Raštelių nebeturim, gal dar kas norit žodžiu užduoti klausimą. And then we should get some more written questions. Ir tuo pačiu dar laukiame raštelių. Does anybody have any more written questions? Raštu niekas nebenorit užduoti klausimų daugiau? All right. In the meantime, let's take a verbal question. Gerai, tada laukiam klausimų žodžiu. Who's got a verbal question? Kas turite klausimą? Come on, gang. This is the Baltic. Gal galite papasakoti apie skirtingus ekadaši šventimo standartus, koks yra aukščiausias standartas, vidutinis ir koks yra žemiausias standartas? What's the question? Can you tell a little bit about Durga Ekadashi? What the standards are there? Like, what's our goal? What is the highest standard? What is, average standard? And which is the minimum standard? The best standard is to do everything for Krishna. Geriausias standartas viską daryti vardan Krišnos. Not eat, not sleep at all. Nevalgyti ir nemiegoti visiškai. Chaitanya Mahaprabhu personally did it. Chaitanya Mahaprabhu pats tai darydavo taip. He said, if you need to, you can do kopavas. Sakydavo, jeigu reikia, jūs galite daryti kopavas. Kopavas means fruit, milk, roots, yogurt. Kopavas reiškia pienas, jogurtas, vaisiai. Basically, kopavasa means shut up, leave me alone. Bendrai kalbant, kopavas reiškia užsičiaupkit, palikit mane ramybėje. You're telling your fire of digestion, leave me alone. Jūs savo skrandžio virškinimo ugnį sakot, palik mane ramybėje. The problem is, once you compromise, where will be the end of compromisation? Problema yra ta, kad jeigu jūs ieškosite kompromisų, tai kur bus galas tiems jūsų kompromisams? So it's better to not do anything, not eat anything or sleep anything. Geriausia yra iš tikrųjų nieko nedaryti, nieko nevalgyti ir visiškai nemiegoti. That's the best thing. Tai yra geriausias standartas. And Prabhupada's godbrother in 1996, he was 99 years old at that time. Prabhupadas Dievo brolis 96 metais, tuo metu jam buvo 99 metai. That no one should be proud of himself for 24 hours nirjal. Jis sakė, kad niekas neturėtų didžiuotis 24 valandų nirjalą. Because previously it was 2 days. Nes prieš tai buvo 2 dienos. Who's doing that? Kas 2 dienas švenčia Ekadašį? Now all night vigil, that's tough.
Sorry? All night vigil. That is tough. All night vigil. All night. You stay up all night on Ekadasi. It's called all night vigil. Visos nakties didžiai, tai yra sudėtinga, sunku. Now that is difficult. Tai yra pakankamai sunku. Your determination will be tested when you have to do it by yourself. Jūsų užsispyrimas, jūsų ryžtas bus patikrintas tai, kai jūs turėsite atlikti tai vienas. In Numbers there is strength. Kai tai darote kompanijoje, tai jums palengvina užduotį. If you have people doing it with you, it's a lot easier for you to do it. Kai jūs turite kompaniją, tai kur kas jums yra lengviau tai atlikti. Jeigu tave užima atsidavusysis tarnystė, bet tu matai, kad jis daugiau nori patenkinti savo poreikius nei Krišnos, ar nežiūrinti nieką vis tiek jam padėti, nes jis Krišnos atsidavęs ir atsisakyti. If the devotee engages you in a service, but you see that his motive is more satisfy his own needs than Krishna's needs, do I must anyway continue my service to him because he is a Krishna devotee, or should I refuse to do that? We're only made out of nothing but the mercy of a devotee. Sorry. We are made out of nothing but the mercy of a devotee. Mes esame padaryti iš nieko, tik iš atsidavusiojo malonės. So Chaitanya Mahaprabhu personally told his spiritual master, Taigi Chaitanya Mahaprabhu asmeniškai sakė savo dvasiniam mokytojui. I found out this verse by accident. Aš netyčia šitą posmą atradau. It's Chaitanya Bhagavat Antya Kanda chapter 3. Į Chaitanya Bhagavatai Antya Kanta 3 skyriui. Verse number 486. 486 posmas. About the good fortune of Devananda Pandit who got the service of Vrikeshwar Pandit. Apie didelę sėkmę Devananda Pandito, Who got the service of Vrikeshwar Pandit. kuris gavo galimybę pasitarnauti Vikeshvara Panditui. So Chaitanya Mahaprabhu says, Chaitanya Mahaprabhu sako, Siddhar bhavati va netiya sangsayara truta sevinam. Will somebody become perfect or not? In the infallible service of Lord Achyuta, we may have a doubt. ar kas nors yra tobulas ar netobulas tarnystėje viešpačiui? Siddhar bhavati va netiya sangsayara truta sevinam. In the infallible service of Lord Achyuta, we may have a doubt. We may have a doubt. Ar jis bus tobulas ar netobulas viešpačiui tarnystėje, mes visiems turėsime abejonių juo. Meaning, if you haven't seen somebody for a long time, your guess is as good as mine. Are they doing sadhana? Reiškia, jeigu mes kažko tai nematėme ilgą laiką, tai Sadhana practices. If you haven't seen somebody for a long time, your guess is as good as my guess. Are they chanting? Are they doing spiritual practices? Nors mums sunku spręsti apie to žmogaus sadhaną, jeigu mes jo nematėm ilgą laiką, ar jo sadhana gera ar negera. But Chaitanya Mahaprabhu continues. Tačiau Chaitanya Mahaprabhu tęsia. Nisangsayatstu tad bhakta paricharyeshu ratatmanam. If somebody develops service, desire to serve devotees, don't doubt it. Tačiau jeigu kažkas išvysto norą, troškimą tarnauti atsidavusiems, tokiu asmeniu nebejokit. So, you may refuse to do some service Jūs galite atsakyti atlikti kažkokią tai tarnystę for one reason or another, dėl vienos ar kitos priežasties, but then you should see that somebody else does the service. tačiau jeigu jūs matot, kad kažkas kitas atlieka tarnystę, It means you should make sure somebody else is doing that service. jūs turite būti įstikinę, kad kažkas kitas tą tarnystę atliks. You do it personally or you make sure somebody else does it. Ar jūs pats ją atliksite, ar jūs pasirūpinsite, kad tą tarnystę atliks kažkas kitas. But you don't leave that devotee with no service. Tačiau nepalikite šito atsidavusiojo be tarno.
Give another word. Paaiškinkite, medituoti į kliūtis, o medituoti į Krišną. Kaip ir problemos sprendžiasi procese, kaip labai reikia gilintis į problemas. Tai liečia ir santykius su atsidavusiais. See, the reason why some persons have difficulty on Ekadasi fasting is because of some illness. Kai kurie atsidavusiai turi problemų badauti per Ekadašį dėl to, kad jie turi sveikatos problemų tam tikrų. So the main thing is health. Pagrindinis vis dėlto prioritetas čia būtų sveikata. At least that's an excuse. Tai bent jau tinkamas pasiteisinimas. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said in his Nectarian Instructions. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur savo pamokymų nektarė sako, That we are here for a very short time. mes čia esame labai trumpam laikui. If the body wears out by constant service to Lord Hari, our efforts will be crowned with success. Jeigu mūsų kūnas susidėvi tarnaudamas viešpačiui Hari, mūsų pastangos bus apkoronuotos. Physical illness with Hari Bhajan is preferable to physical fitness without Hari Bhajan. Geriau fizinė negalia su Hari Bhajanu, nei fizinė sveikata be Hari Bhajanu. So one shloka quoted in Hari Bhakti Vilas says, the order of a Brahmana, the order of the spiritual master, fruits, roots, ghee, milk, does not wane a fast. The order of a Brahmana, Brahmano nurodymas, the order of the spiritual master, dvasinio mokytojo nurodymas, fruits, roots, ghee, vaisiai, šaknis, ghee, milk, pienas, does not wane a fast. Wane means stop. Does not stop a fast. Nenutraukia jūsų badavimą. But the thing about it is if you have some urgent medicine you have to take. Tačiau jeigu jūs turite kažkokius vaistus, kuriuos būtinai turite suvartoti. It's like, insulin for a diabetic. Pavyzdžiui, insulinas diabetikui. Then or some hard medicines. Arba kažkokie sunkus vaistai. Then you can take it. Jums reikia jūs išgerti, jūs turite juos suvartoti. If it's not urgent medicine, take it the next day. Jeigu jie nėra kažkokie svarbus vaistai, išgerti juos kitą dieną. Because you just throw it, you just give it up. Nes jūs tiesiog juos išmesit. Because as soon as you compromise, what will be the end of compromisation? Nes kai tik jūs pradėsite iškoti kompromisų, kur bus galas tam. So that's an idea about Ekadasi Vrata. Tai čia toks būtų idėja apie Ekadašio laikymas. You keep a diary. How did you improve? Veskite dienoraštį, kiek jūs pažengėte laikydamėsi Ekadašio. There are different levels of Ekadasi. Yra skirtingi Ekadašio lygiai. You're eating prasadam, but it doesn't have grains and beans. Jūs valgote prasadą, kuris neturi sudėtyje grūdinių ir ankštinių. Now, what is a meal? Taigi, kas yra maistas? So, buy it, cook it, chop it, offer to the deities, you distribute it to the devotees, you take it last. Perkat maistą, ruošiat, siūlot dievybėms, išdalinat atsidavusiems, pats valgote paskutinis. Then you take it last. Pats valgot paskutinis. Then there's post-prasadam paralysis. After you eat, then you take rest. Ir paskui yra poprasadinis paralyžius kiekvieną savaitę. Then after that, then whatever comes in has to come out. Nes kas patenka jūsų vidų, turi išeiti lauk. Answer the call of nature. Take a bath. Turite po gamtos reikalų nueiti į vonę. Add the whole thing up, it becomes 4 hours. Ir visas tas reikalas užima 4 valandas. So if you threw one meal, you save 4 hours. Taigi, išmetę vieną maistą, vienus pietus jūs
sutaupote 4 valandas. And you do that for 6 months worth of Ekadasis. Jeigu 6 mėnesius švęsti taip Ekadašius, Because it's easy when Ekadasi comes during the festival or the weekend. aišku, yra lengva, kai Ekadašis papuola savaitgalį arba per festivalius. What happens when it's on a weekday? Kas atsitinka, kai Ekadašis papuola paprastą savaitės dieną? So whatever your vow is, you have to do, even if you have to do something else. Vows meant to be kept. Jūsų įžadų jūs turite laikytis. Regardless of commitments. Nesvarbu, kokios jūsų pareigos. So after 6 months of Ekadasi, you can adjust your vows. Taigi po 6 mėnesių tokio Ekadašio jūs galite įvertinti, kaip jūs laikote savo įžadų. So you were astonished. God, I didn't die. I didn't die. I lived. O viešpatie, pasirodo, aš nenumiriau, aš išgyvenau. Then throw another meal. Tada duokite įžadą išmesti dar vienus pietus iš. So you saved 8 hours. Tokiu būdu jūs taupysite 8 valandas. And you're keeping a diary. What did you do with those 8 hours? Ir veskite dienoraštį, ką per tas 8 valandas jūs nuveikėt. You have 1 meal left. Jums liko vienas maistas per. If you take that meal after noon, Jeigu jūs jį maitinsitės po pietų, then you'll get 25% of the benefit of Ekadasi. tada jūs gausite 25% visos Ekadašio naudos. If you galimos. take that meal after sundown, then when the sun sets, then you get 50% of the benefit of Ekadasi. Jeigu jūs šitą maistą priimsite po saulėlydžio, jūs gausite 50% visos naudos galimos Ekadašio. So you do that with the 6 months with Ekadasis. Taigi 6 metus taip laikykitės Ekadašio Then you consider, God, I didn't die. ir po to sakysite viešpatie, aš nenumiriau. Then you do a little bit more. Ir tada žengite žingsnelį toliau. Krishna's not interested in what you give him. He wants what's behind your back. Krišnai neįdomu tai, ką jūs jam duodat, jam įdomu, kas yra už jūsų nugaros. So Ką jūs do a slepiat. little bit more for Krishna. Taigi padarykite šiek tiek daugiau dėl Krišnos. So then, okay, Falahari, we'll eat fruits. Tai gerai, tad paskui paliekam tik tai vaisius savo Ekadašių. Actually, in Kartik Vrata, our ancestors used to do like that. Kartik Vratoj mūsų protėviai tai pridarydavo. They used to eat fruits for 30 days, sleep 2 hours a day, as spiritual as they can. Jie valgydavo 30 dienų vien tik vaisius, miegodavo 2 valandas per dieną, užsimdavo dvasinį praktiką. And if you figure, God, I didn't die, Ir jūs tada galvotumėt, viešpatie, aš nenumiriau ir dabar. then do a little bit more. Tada žengti dar žingsnelį priekį. Then you do nirjal without sajal with water. Tada darykite sadžą su vandeniu. People will drink water if they're accustomed to it. Žmonės geria vandenį, jeigu yra tai pripratę. It's stated people do it for health reasons, Taip pat geria dėl sveikatos. or if it's really, really hot. Arba jeigu tai yra labai karšta. Or like, for example, suppose you have to do something. Arba jeigu, sakykime, jūs kažką turite padaryti. Like you have to chant the whole Gita, Pavyzdžiui, turite perskaityti visą gitą. which is recommended on Ekadasis, you do. Kas yra rekomenduojama padaryti per Ekadašį, garsiai perskaityti visą gitą. There's one Ekadasi called Moksha Da Ekadasi, the Ekadasi that gives liberation. Yra Mokšada Ekadašį, Ekadašis, kuris duoda išsivadavimą. It's the day that Krishna spoke Bhagavad Gita to Arjuna. Tai yra ta diena, kurią Krišna perdavė Bhagavad Gita Arjunai. So some devotees chant the whole Gita. Taigi kai kurie atsidavusi šią dieną garsiai perskaito visą gitą. At 700 shlokas. 700 šlokų. So if they have a good microphone, you can do it without water. Jeigu turite gerą mikrofoną, galite tai padaryti be vandens. If they don't have a good microphone, then your throat is finished. Tačiau jeigu gero mikrofono neturite, jūsų balsas gerokai pavargsta.
So to improve your throat, you drink a little water. Kad palengvinti savo gerklį, truputėlį išgeria vandens. So that's, some people fast to remove bad toxins from the body. Kai kurie žmonės badauja tam, kad pašalinti iš savo kūno toksinus. There is a saying in Ayurvedic medicine Ajurvedinė medicina sako, that unwanted guests and diseases, you don't feed them, they go away. nelaukti svečiai ir lygos, jeigu jūs jų nemaitinat, jie išeina. There was one lady that had crystal joints. Her joints were, she was wheelchair bound. Viena moteris turėjo problemų su sąnariais ir ji sėdėjo invalido vežimėlyje. She fasted for 107 days on a particular diet. Ji 107 dienas badavo, laikėsi tam tikros dietos. After 107 days, she got out of the wheelchair and walked. Ir po 107 dienų jinai išlipo iš vežimėlio ir ėmė vaikščioti. So sometimes fasting for health is not bad. Kartais badauti ir dėl sveikatos yra visiškai neblogai. Think about it hypothetically, theoretically. Vien tik teoretiškai pagalvokite. Suppose you have an argument with your spouse. Įsivaizduokite, susipykot su savo antrąja pusė. And you can't sleep. Ir negalite užmigti dėl to. Or you can't eat. Arba negalite dėl to valgyti. Or your kid falls out of the apple tree and breaks his arm. Arba jūsų vaikas iškrenta iš obels ir susilaužo. And you have to go to the hospital and stay up all night. Ir turite su juo važiuoti į ligoninę ir ten visą naktį nemiegate, būnate su juo. Or you're in anxiety for your raise, your increment. Raise, money. Arba jūs esate susinervinęs dėl to, kad negavote algos pakelimo. So why not give your sleep to Krishna? Taigi, kodėl tokiu atveju jūsų miego nepaukoti Krišnai? That's the idea. Tokia vat idėja. So sometimes people are worried about the next day. Kai kartais žmonės pergyvena labai dėl rytojaus. They have service to do. Jiems reikia atlikti tarnystę. It really depends. If it's service, they'll do it anyway. Tai labai priklauso. Jeigu tai yra tarnystė, kurie ir taip ar taip atliks. Or, see, I happened to be in Auckland, New Zealand, when Mahashivratri happened on a Monday night. Aš buvau Auklande, Naujojoje Zelandijoje, kai Kadašis papuolė pirmadienio vakarą. So you can't tell 5,000 Gujaratis don't worship Shiva on Mahashivratri. They won't listen to you. Mahavrivrati. Yeah. Mahavrivrati šventė. Negalima sakyti Šivos pasiekėjams, negarbinkit Šivos, nes jie tavęs neklausys. So they have wife, children, jobs like everybody else. Jie turi žmonas, vaikus, darbus kaip ir visi kiti. Now what did they do on Tuesday morning? Ir kągi jie daro antradienio rytą? If they had some integrity, they called their boss. Coming in a few hours late. Ir pavyzdžiui, ateina į darbą 2 valandas pavėlavę, susitinka su savo viršininku. Or they told a worker, can you cover for me? Arba paprašo kažkokio tai savo kolegos, kad jis jį pridengtų 2 valandas. Or if they had leave, they took off. Arba jeigu jie gali, jie pasima išeiginę. If there's a will, there's a way. If there's no will, there's no way. Jeigu yra noras, atsiranda galimybių. Jeigu nėra noro, galimybių nebus. If you can't do it this way, you have to do it this way, but you got to get it done. Jeigu jūs negalite paliesti nosis iš tos pusės, galite iš tos pusės, bet jūs turite tai kažkaip tai padaryti. Klausimas, raštelis. Paaiškinkite, nemedituoti į kliūtis, o medituoti į Krišną. Kaip ir problemos sprendžiasi procese, kaip labai reikia gilintis į problemas. Tai liečia ir santykius su atsidavusiaisiais. Could you please explain? Not to meditate to obstacles, but to meditate to Krishna. Obstacles, we can see that obstacles are removing in the process. How much should we pay attention to the problems? That also
talking about problems with the relationship with devotees. See, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said in his Nectarian instructions, Šila Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakuras savo atsidavimo nektare sako, that we are here for a very short time. mes čia esame labai trumpam laikui. When there is disagreement between devotees, Kai yra nesutarimai taip pat tarp atsidavusiųjų, pain in interpersonal dealings, pain in interpersonal dealings, kažkokio kyla skausmas tarpusavio santykius, iš then tarpusavio look santykių. within, chastise yourself within. Žiūrėkite į savo vidų ir barkite save už tai. Become determined nothing can disturb you unless you allow it to. Būkite taip užsispyręs, kad niekas negalėtų. Become determined that nothing can disturb you unless you allow it to. Būkite taip užsispyręs, kad niekas negalėtų jūsų sutrukdyti, nebent jūs pats leisite. Somehow or another, I'm at fault. Vienaip ar kitaip tai yra mano kaltė. That's the idea. Tokia yra idėja. Just like, let us say, marriage counselors. Marriage counselor. Marriage counselors. You know, husband and wife has got some fight. There's a marriage counselor. What is marriage counselor? Marriage counselor means somebody that's going to go in between two parties and mediate. It's called a marriage counselor. Pavyzdžiui, jeigu yra kažkokie nesutarimai šeimoje ir kažkoks tai yra tarpininkas, kuris tarp vyro ir žmonos, kuris sprendžia tą jų ginčą. They say, could you please say something good about the other party? Ir jie sako, viena iš pusių, pasakykite, ką nors gero apie antrąją pusę. Try to say something good about somebody. Pabandykite pasakyti, ką nors gero apie ką nors. Even if you disagree with them, there must be something good about them. Netgi jeigu jūs ginčytės, nesutarėte su tuo žmogumi, kažkas turi būti gero jame. Finished. Another question? Kitas klausimas. Kada bhaktai turi pradėti ekadašį, jeigu sausai badauja? Teko girdėti, kad ryte anksti atsigeria vandens, kuomet tiksliai pradėti ekadašį. The question. When devotees must start their ekadashi fasting if they are doing full nirjala without water? I've heard that early in the morning they drink water. What is the exact time when they must start ekadashi? Usually ekadasi is from sunrise to sunrise. Paprastai ekadašis vyksta nuo saulėtekio iki saulėtekio. 24 hours, usually. 24 valandas paprastai. It really depends on the situation. Šiaip priklauso nuo situacijos. Just like Ekadasi day officially started last night at 23:12. Šis ekadašis oficialiai prasidėjo praeitą naktį 23 val. 12 minučių. So, ideally, that's when you should do. Idealiai, tai tada ir reikėtų pradėti savo ekadašį. If one is determined, one does it. Jeigu esat pakankamai užsispyrę, jūs taip ir padarysit. It really depends on the person. Ir tai taip pat priklauso nuo asmens. Plus, I also found from Hari Bhakti Vilas evidence that you should not bathe the deity on the Dwadasi Tithi. Taip pat Hari Bhakti Vilase išradau įrodymus, kad jūs neturite maudyti dievybių per dvadešį. This is Hari Bhakti Vilas, chapter 13, verse 232 through 235. Tai yra Hari Bhakti Vilase, chapter 13, 13 skyrius, verse number 232 through 235. Skyrius 232 iki 235. One shloka says, all your pious activities become finished. Ir viena šloka netgi sako, kad visi jūsų darbinga veikla bus sunaikinta tokia atveju. One shloka says, 2 weeks of the piety of your worship go to the demon Vaskala. 2
2 weeks of the piety of your worship go to the demon Vaskala. 2 savaitės jūsų, 2 savaitės gyvybių garbinimo pavirs į demonų vaskalą. It's not worth it. Dėl to neverta tai daryti. Now, what are we supposed to do in our temples? Ką mes turime daryti šventyklose tuo metu? Just wipe them with a wet cloth and dress them up. Tiesiog nuvalyti drėgną servetėlę ir aprengti juos. You can offer boga, you can offer arti, you shouldn't bathe, that's all. Jūs galite pasiūlyti bogą, galite atlikti arti, tačiau nemaudykite jų. This is the last question. Kaip išlaikyti entuziazmą visada? Kaip visada išlaikyti entuziazmą? How always to maintain enthusiasm? You maintain enthusiasm by associating with those that have it. Entuziazmą jūs išlaikote bendraudami su tais, kurie turi jį. The thing is to be always optimistic. Reikalas tas, kad reikia būti visada optimistiškiams. After all, things could be worse. Gali būti ir blogiau iš tikrųjų. We're not dead yet. Mes dar nesame mirę, dar gyvi. We might as well be positive about it. Dėl to mes turime būti pozityvus. There is Sridhar Swami, ISKCON Sridhar Swami said, there is no utility in negativity. Sridhar Swami yra pasakęs, kad nėra negatyvizme, nėra jokios naudos. Might as well be positive because there's no use in being negative. Reikia būti pozityviems dėl to, kad iš negatyvumo jokios naudos. We want to thank everybody that has tolerated our existence. Mes turime dėkoti visiems už tai, kad jie toleruoja mūsų egzistavimą. It's time for parikrama. O dabar laikas parikramai. 7 times around Govardhan Shilas is 1 Govardhan parikrama without buying a plane ticket. 7 ratai apie šitą Govardhaną yra kaip pilna Govardhana parikrama, neperkant lėktuvo bilieto. So that's what we have to do. Taigi tai mes turime padaryti. Hare Krishna. Hare Krishna. Visrambha Madhava Swami ki jai. Дорогие преданные,
Есть книги на английском, которые привез Bhakti Visrambha Madhava Swami. Их можно будет приобрести там на втором этаже. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare Hare Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama
Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Bol Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Hare